Oi, Giga padovanoja kamuolį varžovui. Oi, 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 koks skrydis. Pyksta tik du, kad Stankevičius neva palindo po juo. Gal pamatysime epizodo pakar. Bet koks skrydis. Na, laimiai, kad nuo to parketo du žaidėjai pakilo lyg niekur nieko. Nes vaizdas buvo, na, wow. Dar kartą epizodas. Na, didelio kriminalo nematau Stankevičiaus veiksmuose. Na, taip.